Sveiki, šiandien jums noriu parodyti, kaip pasireguliuoti priekinius žibintus namų sąlygomis. Parodysiu kaip namų sąlygomis, kaip ir su stendu. Galbūt dauguma neturit stendų ir technikiniai, tarkim, jeigu užrašė vieną lempą gerai, kitą lempą ar ten priešrūkinis per aukštai ar per žemai. Arba jeigu abu žibintai per aukštai ir matot ten palei skaičiukus, kad nedaug trūksta iki ribos, kad būtų gerai. Kaip galima namų sąlygom, aišku, tai nėra tikslu, bet dažnu atveju tai tikrai padeda ir pavyksta ir pasireguliuojam ir praeinam technikinę. Tai jums šiandien ir parodysiu. Turim mazdelę. Visas principas toks, kad galbūt apie metrą kažkas tokio nuo lygaus paviršiaus kažkokio ar tamsaus paviršiaus, kad matytumėm spindulį. Kaip sakant, prie sienos privažiavau ir susireguliavau. Nu tai kažkoks panašus principas. Esu reguliavęs, kai nebūna stendo. Dabar turiu stendą. Kažkada, kai neturėjau stendo, kaip pareguliuodavau ir tikrai praeidavo technikinis, kai tarkim vienas žibintas per aukštai ar per žemai. Prie vartų galime, kai mašiną privarom ir matom spindulį šviesų. Jums, kad geriau parodyčiau, pasidariau čia va tokį juodą foną. Pamėginsim, kaip atrodys tai ant juodo fono. Ir kągi bandom. Grubiai apie metras atstumas. Mazda ir Nexenonai. Ir nelabai matosi spindulys, bet matosi. Matome lygi linija ir tada toks pakilimas ir vėl lygi linija. Kitoms mašinoms būna lygi linija ir toks pakilimas ir nueina pakilimas. O čia va toks pakilimas ir vėl, kad apšviest kelkraščio pusę labiau. Čia kažkas panašaus. Ir matome plius minus lygiai šviečia. Dabar pabandau imituoti, nureguliuosiu lempos aukštį, kad būtų, iš akies, bet kaip, blogai. Paimituosim. Išsijungiau lauk žibintus. Susirandam kiekvienai mašinai skirtingai, kur kas reguliuojasi, panašiai. Dažnu atveju du sukimai yra, kaip ratukai, sukimo taškai, reguliavimo taškai, aukštis ir spindulys. Kartais būna netgi 3 ir daugiau reguliavimų, bet dažniausiai 2 reguliavimai. Taip, nureguliavau, tarkim, ir taip atvažiuojam į technikinę ir jie su stendu matuoja ir žiūrim, ką jie gali primatuoti. Ir žiūrim, kągi turim čia. Taip, matome, kad ženkliai aukščiau tas pirminis linija, po to čia spindulys. Ten irgi linija ir spindulys. Ir taip. Tokiu principu, kai gauname technikinės lapą ir matome ten skaičiukai, aukštis rašo aukščiausiai iki minusos 0,5 ir iki minus 1,5 ar minus 2,5, kažkas tokio. Tai mėginam susireguliuoti ir matom, kiek trūksta ir panašiai, ir vat vizualiai matom. Mėginam pasireguliuoti. Bandome tai šviesą nusileidinėti į apačią. Kaip jums atrodo lygiau, gal truputėlį dar. Panašiai. Ir kamera netai perteikia. Kamera truputėlį kitaip perteikia. Ką galime net su ruletą gal pasimatuoti. 23. 20. Dar reikia leisti pagal tai.
22, 21, 22, 22. Galbūt panašiai, nežinau kaip kamera perteikia. Iš akies atrodo lygiai. Ir tarkim, taip, jeigu viena lempa buvo gerai, kita vat užrašė taip ir greičiausiai, kad pataikysit, nes vis tiek ten yra diapazonas nuo iki kiek gali būti. Taip, tai nėra tikslus sureguliavimas ir tai neduoda 100%, kad jūs iš akies gerai sureguliuosite ir praeisite techninę apžiūrą. Bet ten irgi žmogiški, kartais jeigu čiut trūksta, paima pasuka. Tai va toks senamadiškas, oldschoolinis galbūt būdas, bet jis puikiai veikia, iš patirties sakau. Ir manau, tikrai ši mintis jums padėtų technikinė, jeigu tarkim prieš rūką ar priekinį žibintą reikia minimaliai pasireguliuoti, kai vienas yra gerai, kitas per aukštai ar per žemai. Spindulio taip, mes nepareguliuosim, bet dažniausiai ten užrašo aukštis. Taip, ir manau, namų sąlygom galit pabandyti pasireguliuoti. Dar variantas. Abi lempos užrašyta, kad per aukštai. Ten matot skaičiukus ir, tarkim, diapazonas yra nuo minus 0,5 aukščiausias, nes arčiau pliuso, iki minus 2,5. Tai turime per dvejetą diapazoną, per 2. Tai turim daug diapazono, kur paklysti. Taigi, jeigu jums užrašė per aukštai, tarkim, į pliusą nuėjo ar kažkas tokio, ar per žemą, jeigu gali būti žemiausiai minus 2,5, o jums yra 3,5, 3, tai žinot, kad kažkiek reikia atsukti. Aišku, tas yra gaudimas, bet dažnu atveju pavyksta. Ir tarkim, arba tiek te trūksta, jeigu minus 2,5 žemiausias taškas leistinis, jums yra 3. Tai žinot, kad reikia truputį pakelti. Gal jūs pataikysit tą minus 2,5, gal bus minus 2, tai netgi minus 1 turi didelį diapazoną iki minus 0,5. Tai iš akies, manau, tikrai eina pataikyti ir šitas dalykas veikia ir manau, tai ką rodau jums gali pagelbėti patiems, dėl įdomumo galbūt. Ir sutaupysit ten 10-20 eurų už lempų sureguliavimą, kai čiučiutę reikia pareguliuoti. Taip, turim nusireguliavę, plius minus vienodai palei akį. Dabar galime atsivežti stendą lempų ir pasitikrinti, ką mes prireguliavom. Taip, turime tokį stenduką žibintų reguliavimo. Gan paprastas. Pirmiausia, nuo ko prasideda žibintų reguliavimas, tai nusistatyti procentus. Tai yra ratukas, jis reguliuojas aukštį. Ant lempos dažnai rašo, kažkur čia ar ant pačios lempos, procentus. Kur prožektorius. Nesimato, čia viską, visi užrašai, kodai ir yra lempa nupiešta ir 1,0 procentų. Tai mes taip ir užstatysim 1%. Tai yra turbūt nuo mašinos aukščio, nuo mašinos dydžio, tas procentas, ant kurios statyti stendą. Susistatom lygiai, tai ties mašinos priekiu dedam, kad praeitų. Galėtume nuo vienos lempos iki kitos pasivežti. Tengiamės kuo lygiau, pasižiūrim čia per veidroduką ir nusimam 2 taškus, tarkim, nuo lonžerono ar nuo amortizatorių atraminių vietos. Minus gerai. Ir taip, mūsų aparatas turi lazeriuką. Kai nustatau ant nuliuko, šviečia toks lazeriukas.
šviečia toks lazeriukas ir jis padeda tiksliau nusistatyti, kur žibintas. Aukštį žibinto. Ties. Ties turim ties. Dabar nusistatome ant vienetuko. Ir žiūrim, ką turim. Vežam ties lempą. Žiūrim, ką čia turim. Taip žiūrim per ten. Ir kamera perteiks klausimus. Vat jeigu matote liniją tokią lygi ir po to eina kalniukas. Vat gal aš užstosiu lempą laikinai ir vat, jeigu mato. Tai horizontali linija, tai eina lygis ir ties vidurį turi kilti spindulys į kelkraščio pusę. Tai mums taip ir eina. Šita lempa yra gerai. Šita lempa gerai. Lygiai važiuojam prie kitos. Ką nureguliavom iš akies, pasižiūrim. Tai nureguliavom gerai. Matote? Yra ties leveliu ir tada kyla į viršų. Tai iš akies nureguliavom tinkamai. Parodžiau, kaip reguliuojas su stendu. Bet, galbūt iš pirmo karto jums nepavyks. Aš anksčiau tiesiog neturėjau stendo, tai technikiniai žmogui sakydavau, jeigu norit, galiu, kiek trūksta iš akies pareguliuoti, gal praeis, gal nepraeis, jeigu ten minimaliai trūks, gal technikiniai pareguliuos, bet dažnu atveju praeidavo, labai retai, kada neįdavo pataikyti. Dažnu atveju viskas pavykdavo, bet vis tiek ką, iš akies yra iš akies, tai po to įsigijom stendą reguliavimui. Ir dabar viskas paprasta, tiesiog įsimetam stenduką, pasireguliuojam ir tiek. Manau, čia mums puikiai pavyko iš akies, kaip sakant, sureguliuoti. Manau, mums puikiai pavyko. Susireguliavo. Viskas puiku. Tai ką, parodžiau jums, kaip namų sąlygom pasireguliuoti žibintus. Parodžiau, kaip reguliuojasi su specialiu stendu žibintai. Tikiuosi jums patiko ši informacija. Jeigu patiko, spauskit like ir iki sekančių.